Pamokos tema – namai ir sodas – house and garden. Nė nepagalvojame, kad kiekviena kambario vieta turi skirtingą pavadinimą. Kiekviename kambaryje praleidžiame mažiau ar daugiau laiko. Šiandien išmoksime kambarių pavadinimus, kokie daiktai dažniausiai būna kambariuose ir užsuksime į sodą apsidairyti, kokių gėrybių jis mums duos. Pamokos tikslas – sugebėti pasakoti apie namų